netrukus matysite. Pasikeitė Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės Bitės bibliotekos vadovė. Konkursą laimėjusi direktorė drastiškų pokyčių nežada, tačiau sako, kad naujovė ateityje be abejo bus. Vienašališkai tikrai jų nepriiminėsiu ir nevykdysiu, tai turi būti bendras sutarimas, bendras matymas, kokios yra galimybės ir kaip mes to galim pasiekti. Iškilmingame vakare apdovanoti geriausi 2018 metų Panevėžio miesto sportininkai. Praėjusiais metais ryškiausiai sužibėjo miesto plaukimo ir dviračių sporto žvaigždės. Namų šildymas kietuoju kuru ne tik teršia aplinką, bet ir skatina klimato kaitą. Norint šią problemą mažinti, reikėtų rinktis tam tikras kuro rūšis ar alternatyvius energijos šaltinius. Prie vienos ryškiausių Panevėžio miesto kultūros įstaigų Gabrielės Petkevičaitės Bitės bibliotekos vairo stojo konkursą laimėjusi Jurgita Bugailiškienė. Naujoji direktorė pakeitė daugiau kaip 20 metus įstaigai vadovavusią Rimą Maselytę. Laimėjusi šitą konkursą susilaukiu labai daug tokių pasveikinimų ir tuo pačiu padrasinimų ir pasakymų, kad pasidžiaugimų, kad šita įstaiga yra tikrai labai svarbi tiek Panevėžio žmonėms, tiek ir aplinkinių rajonų žmonėms. Jis yra tikrai žinoma savo veikla ir aš taip savo pasidariau tokią išvadą, kad jinai tikrai yra kultūros įstaigų etalonas. Tai kažkaip tas, aišku, džiugina labai mane, bet tuo pačiu ir įpareigoja. Jurgita Bugailiškienė pripažįsta, kad pirmasis darbo dienas skiria susipažinimui su kolektyvu ir patalpomis, kurios yra išsidėščiusios net ne viename pastate. Vadovė kardinalių pokyčių įstaigoje artimiausiu metu neplanuoja, tačiau keletą pasiūlymų ir idėjų, kurias netrukus kartu su darbuotojais svarstys, turi. Idėjų be abejo turiu, šiek tiek tų idėjų atskleidžiu ir savo veiklos programoje, kurią turėjau pateikti konkursui. Be abejo, tas idėjas aš aptarsiu su darbuotojais, nes vienašališkai tikrai jų nepriiminėsiu ir nevykdysiu, tai turi būti bendras sutarimas, bendras matymas, kokios yra galimybės ir kaip mes to galim pasiekti. O šiaip aš savo veikloje tai tą programą irgi rašydama grindžiau būtent bibliotekų plėtros strategiją rėmiausi ir be abejo šitos pačios bibliotekos nuostatais. Pagal dar šiais metais Seimo priimtas įstatymų pataisas bibliotekos vadovė įstaigai vadovaus 5 metus. Praėjus šiam laikotarpiui vėl turėtų būti skelbiamas konkursas vadovo pareigoms užimti. Panevėžyje prasidėjus 2019-iesiems tradiciškai pagerbti geriausius rezultatus praėjusiais metais pasiekę sportininkai bei jų treneriai. Įspūdingo renginio metu išdalytos 10 padėkų, medalių bei kitų apdovanojimų, nes anot savivaldybės sporto skyriaus vedėjo, šie metai miesto sportininkų gretose itin ryškus pasiekimais. Kasmet rezultatai vis džiugina, nebekalbant, kiek ir plaukikai, kokių nuopelnų duoda tiek ir, sakykime, ta rinkodarinė net prasme pačiam miestui, kad visas pasaulis žino ir turim pasaulio čempionus, tai tikrai džiugu, visada dviratininkai džiugina mus taip pat. Tai Panevėžys sugrįžo į aukščiausią lygą futbole, tuom išskirtiniai metai turbūt po 4 metų pertraukos. Autoralio čempionus turim gal po 12 metų pertraukos, tai tikrai turim kuo džiaugtis ir visi kiti, kurie tikrai pasiekė labai aukštų laimėjimų šiais metais. Visus žmonės reikia vertinti, tame tarpe sportininkus, kurie daug dirba, pasiekė rezultato, garsina Panevėžio miestą ir manau, turi būti ir vertinti ir toks vakaras labai reikalingas. Ir plaukia, ir dviračius važinėja gerai, ir kitos sporto šakos, ir futbolas, ir krepšinis, taip kad mes turim ko pasidžiaugti, turim dėl ko padėkoti. Šventės metu ypatingai padėkota 4 sporto atstovams – pasaulio čempionu tapusiam plaukikui Danui Rapšiui ir jo treneriai, bei pasaulio čempionato prizininkė 2018-aisiais tapusiai dviratininkiai Simonai Krupeckaitei ir jos treneriui. Sportininkai teigia, kad smagu prisiminti puikius rezultatus, tačiau jau reikia ruoštis artėjančioms varžyboms, o geriausios metų sportininkės ir trenerio apdovanojimas Simonai Krupeckaitei ir treneriui Dimitrijui Leopoldui dėl jų buvo įteikti dieną anksčiau. Buvo labai įvairūs metai. Turėjau metų pradžioje poilsio, po to buvo labai intensyvūs metai, nes ruošėmėms naujam sezonui. Iš tikrųjų daug emocijų, nuostabi pergalė šiemet, tikrai didžiuojasi tuo ir
labai norėčiau dar kartą kada nors vėl užsikabinti kokį medalį iš pasaulio čempionato, bet tai kainuoja labai didelės pastangas, aišku. Tos visas pergalės, tai manau, kad vieni geriausi metų buvo. Na, iš tikrųjų labai laimingas. Kaip atrodo, kas 19-ais bus? Stengsimės, kad kaip buvo dabar į metų galą, tai stengsimės, kad ir metų vidury būtų irgi tokie pat geri. Ir laukia taip pat irgi pasaulio čempionatas Europos, atykimės, kad ir ten gerai pasieks. Sportininkai pripažįsta, kad tokie rezultatai yra ne tik jų bei trenerių, bet ir kur kas didesnės komandos, kurios dalis žiūrovų nepastebi nuopelnas. Bene ryškiausiai šiemet suspindėjo miesto plaukikai. Miesto plaukimo pasaulyje buvo tikrai labai nuostabūs metai. Tai galbūt buvo pirmi tokie metai, kai buvo laimėta tiek nemažai medalių ir buvo laimėta ne vien tik tai rūtos, kaip visi įpratė, bet jau prie medalių nemažą indėlį Danas įnešė. Ir plaukikai tikrai, manau, atsigavo ir visose varžybose, visose svarbiausiose varžybose grįždavo su medaliais. Savivaldybės vadovai dėkoja sportininkams ir žada pagal galimybės gerinti esamą infrastruktūrą. Tiesiami lengvosios atletikos maniežo atnaujinimo darbai, projektuojamas plaukimo baseinas ir kita. Aplinkosaugos specialistai teigia, kad deginant kietąjį kurą namų šildymui, įtaka aplinkai yra neišvengiama. Visgi mažinti taršą ir to poveikį klimato kaitai galima pasirinkus mažiau taršų kurą ar inovatyves priemones. Kaminai paprastai būna neaukšti. Ir sklaidosi tada čia pat tie visi teršalai šalia mūsų ir mes juos sukvepuojam. Tai aišku yra priemonės, kaip galima mažinti tą taršą. Akmens anglis nėra tokia labai jau populiari šiuo laikotarpiu, tai būtų pats prasčiausias kūras. Šiaip aišku, mes galėtume galvoti apie tokius ekologinius kūrus kaip kūros šildymo sistemas, kaip geoterminis šildymas, tai gali būti ir su grėžiniais, gali būti ir oras vanduo, sakykime, ir netgi mūsų departamentas turi vienoje iš inspekcijų įsirengęs geoterminį šildymą, tai Panevėžio valdybos Kupiškio inspekcijoje pagal tam tikrą projektą. Gali būti saulės energija naudojama, vėjo energija naudojama. Anot aplinkosaugos specialistės, klimato kaitos ir oro taršos problemos nesprendžia net vienu mažiausiai taršių vadinamas biokuras. Klimato kaitai daugiausiai įtakos daro anglies dioksido dujos. Degant kurui į aplinką šių dujų ir įvairių kitų junginių išsiskiria dideli kiekiai. Visgi namų šildymui labiausiai tinka biokuras ar gamtinės dujos, kuriems degant lyginant su kitų patalpom šildyti tinkamu kuru, CO2 bei kitų teršalų kiekis susidaro mažesnis. Namų ūkiuose naudojant biokūrą taip pat neišvengiam problemų, nes deginimas nebūna taip gerai sureguliuotas kaip didelėse jėgainėse ir tada mes turim tų kietųjų dalelių nemažai. Bet aplinkosaugos požiūrių bendraja prasme biokūras yra geras dalykas, nes tai neiškastinis, o atsinaujinantis energijos išteklis, medžiai auga, jie vėl kurenami, jie vėl auga ir visa kita. O jeigu naudojam dujas, anglis, dujos pačios liktai išmeta mažiau teršalų, bet jos yra šiltnamio efekto poveikio požiūriu blogesnės negu kad biokūras. Nes jeigu biokūrui ten priskiriamas tas CO2 išmetamo faktorius nulis, tai gamtiniam dujam jau jis yra nebe nulis. Taip kad mums reikia taip pat žiūrėti, ką deginam ir kaip deginam. Netgi biokūrą deginant reikia žiūrėti, kad krosnis būtų sureguliuota tinkamai. Angelė Plančiūnaitė primena, kad klimato kaita skatina net biologiškai skaidžių atliekų deginimą sode ar jaukus laužas stovyklavietėje. Žaliasias atliekas geriausia kompostuoti.